Dabartinis televizorių asortimentas toks didžiulis, kad pasirinkimas neretai gali tapti problematiškas. Ir iš tikrųjų, kaip nepasiklysti tokios įvairovės labirintuose bei išsirinkti televizorių? Ir dar ne šiaip televizorių, o geriausia ir būtent jums idealiai tinkantį. Egzistuoja daugybė įvairių aspektų ir parametrų, į kuriuos būtinai reikia atkreipti dėmesį. Aš jos apie juos trumpai ir papasakosiu. Pirmasis žingsnis renkantis televizorių – įstrižainės pasirinkimas. Televizorius įstrižainės dydžio pasirinkimų įtakos turi kambario dydis, o tiksliau atstumas, kokiu žiūrėsite televizorių. Jei televizorių planuojate žiūrėti netolesniu nei 2 metrų atstumu, rinkitės 32 colių modelius. Jei tarp jūsų ir televizoriaus atstumas yra 2-3 metrai, rinkitės 32-46 colių įrenginius. Detalesnės informacijos apie žiūrėjimo atstumą ir televizorius įstrižainės sąsajas rasite mūsų parengtame televizorių pirkimo gide. Antras dėmesio vertas dalykas renkantis televizorių – ekrano pašvietimo technologija. Dar prieš porą metų plokščiųjų televizorių rinkoje standartas buvo taip vadinamieji televizoriai plazminiai. Šiuo metu šio tipo modelis visiškai pakeitė LCD matricas su LED arba OLED pašvietimu. Kuo skiriasi šie du variantai ir kokią įtaką matricos tipas turi vaizdo kokybei? Televizoriai su LED matricoms būna dviejų rūšių pašvietimo. Tai HLED, šviesos diodai yra tik ant matricos kraštų, šis sprendimas yra ekonomiškesnis ir energijos požiūriu, efektyvesnis bei pritaikomas labai planuose televizoriuose. OLED su vietiniu užtamsinimu. Tokiame televizorėje šviesos diodai apšviečia visą matricą, lyginant su HLED, imtuvas čia storesnis, tačiau atsižvelgiant į šviesos diodų skaičių ir nepriklausomą pašvietimo sričių valdymą pasižymė aukštesnės kokybės vaizdu. OLED technologijos matrica savo parametrais primena LED matricą, o didžiausias skirtumas slypi organiniuose LED dioduose, kurie nereikalauja papildomo pašvietimo ir patys skleidžia šviesą. Tai reiškia, kad čia kiekvienas pikselis savarankiškai šviečia, o tai turi įtakos geresniam spalvų perteikimui. Negaliu neužsiminti apie lenktų ekranų televizorius. Lenktas ekranas televizoriuose atsirado išplitus OLED technologijai. Ekrano lenktumas lemia, kad kiekviena vaizdo dalis yra vienodo atstumu nuo mūsų akių. Tai sudaro įspūdį, jog vaizdų dalys ir tokio pat dydžio, kaip ir atvaizduojamas tiek ekrano centre, tiek kraštuose. Lenktas ekranas yra geriau pritaikytas prie natūralaus žmogaus matymo lauko, kas žiūrint filmus sukelia įspūdį, kad vaizdas jūs apsupa. Jei planuojate įsigyti televizorių su lenktu ekranu, pasirūpinkite tuo, kad jis stovėtų centrinėje kambario vietoje, nes tai leis didesniam asmenų skaičiui mėgautis šios technologijos efektais. Trečias dalykas, į kurį reiktų atkreipti dėmesį – televizoriaus ekrano raiška. Raiška – tai pikselių formuojančių vaizdą skaičius ekrane. Kiekviename pikselėje yra užkoduota informacija – spalva, ryškumas, skaidrumas. Prašiau kalbant, ekrano raiška lemia vaizdo kokybę ir kuo pikselių daugiau, tuo kokybiškesnius matome vaizdus. Kalbant apie šiuolaikinių televizorių raiškas galime išskirti 3 – HD Ready, Full HD ir 4K Ultra HD. HD Ready leidžia atvaizduoti gerų parametrų vaizdą. Šiuo metu ši raiška būdinga žemesnės kainos kategorijoms iki 300 eurų televizoriams. Full HD tai labai aukšta vaizdo kokybė. Full HD šiuo metu yra vidutinės klasės renginių standartas. Platus filmų ir skaitmeninių televizijos kanalų prieinamumas leidžia pilnai išnaudoti televizoriaus galimybės. Ir 4K Ultra HD yra naujasis ekrano raiškos standartas, kuris pasižymi nuostabių ir tikslių visų, net ir mažiausių detalių atvaizdavimų. Tačiau vertėtų pažymėti tai, jog tam, kad būtų galima pilnai išnaudoti 4K raiškos galimybės, reikėtų su šiuo standartu suderinto turinio, kurio šiuo metu nėra daug. Kitas dalykas, į kurį būtinai reikia atsižvelgti renkantis televizorių – sąsajos, tokios kaip HDMI, USB, audio, video, SCART, optinė, garso, sistemos išvestis, LAN, atminties kortelių lizdas, Wi-Fi modulis. Renkantis televizorių reikia atsakyti klausimą, ar reikalingas Smart TV. Išmanusis televizorius arba Smart TV – tai technologija, kurios dėka televizorius turi tiesioginę prieigą prie interneto išteklių. Tai televizoriuje įdiegta operacinė sistema, kuri leidžia naudotis įvairiomis skaitmeninėmis programėlėmis ir paslaugomis. Tai reikia prie televizorius prijungti internetą per Wi-Fi ar LAN jungti ir Smart TV atvers jums prieigą prie vaizdo įrašų YouTube kanale, filmų, internetinės televizijos, vaizdo įrašų, socialinių tinklų ir panašiai. Išsamesnės informacijos ir patarimo apie šios aspektus ir kitus televizorių parametrus, tokius kaip ekrano parametrai, tipai atsinaujinimo dažniai, 3D technologija, jungtis ir jungiamumas ieškokite mūsų pirkimo gide. Taip pat pas mus galite rasti kai kurių modelių video apžvalgos, kuriuose ekspertiškai įvertinami konkretus televizoriai. Išsirinkite televizorių, pasirinkite
jums priimtiniausią apmokėjimo ir pristatymo būdą. Esant klausimams, konsultuokite su mūsų specialistais jums patogiausiu būdu – telefonu, elektroniniu paštu ar prekybos vietoje. Varlė LT. Kai reikia kainos ir patarimo.